Sveiki žiūrovai, čia Kaponas ir žinau, Resident Evil. Žmonės balsavo už Resident Evil. Žmonės norėjo Resident Evil matyti. Tai buvo tiksliau, kas norėjo, todėl Cyberpunk prioritetas, bet Resident Evil irgi reikia suteikti šiek tiek dėmesio. Mažiau, bent kol kas, bet vis tiek pažaisim. Ir iš karto nešnekam, žaidžiam normal, žaidžiam PC. Šitas spėjau bus per garsus žaidimas palyginus su 1998. I'll never forget it. It was the year when those grisly murders occurred. Soon after, the news was out to the whole world, revealing that it was the fault of a secret viral experiment conducted by the International Pharmaceutical Enterprise, Umbrella. The virus broke out in a nearby mountain community, Raccoon City. Dabar matysiu. Atsiprašau, reikėjo garsus tvarkyti. Not taking any chances, the President of the United States ordered a contingency plan to sterilize Raccoon City. With the whole affair gone public, the United States government issued an indefinite suspension of business decree to Umbrella. Soon its stock prices crashed. Gaidžiai tie Umbrella nekenčia jo. Umbrella was finished. Kaip sunaikintos Umbrella? Jau kiek virš 20 Resident Evil žaidimų. Gal net 30, nebūčiau nustebęs. Vis dar Umbrella gyvo. 6 years have passed since that horrendous incident. Tipo 6 metai nuo pirmos dalies? Gali būt. Esu žaidęs. Kelias valandas. Training via a secret organization working under the direct control of the president. I was to assume the responsibility of protecting the new president's family. Cornel, why am I the one who always gets the short end of the stick? Yo, who are you really? Man patinka šita muzika. You are a long way from home, cowboy. You have my sympathies. Nu, kas? Guess that's a local's way of breaking the ice. Anyway, you know what this is all about. My assignment is to search for the president's missing daughter. What? All by yourself? I'm sure you boys didn't just tag along so we could sing Kumbaya together at some Boy Scout bonfire. Koks vyras Leonas Kennedy's. Oh, you crazy American. It's a direct order from the chief himself. I tell you, it's no picnic. I'm counting on you guys. Man reikia subtitrų, kad nebuvo tokio pasirinkimo, man atrodo. Ajajajajajai, kumbaja, kdatata. Tai aš žaidžiu pagerintą 2014 metų versiją, tai valdymas puikus ir grafikos gražesnės. It was right before I was to take on my duties of protecting the president's daughter when she was abducted. That's the ultimate reason I'm in this lonely and rural part of Europe. According to our intelligence, tai mes esam Ispanijai? Nežinojau. Very similar to the president's daughter. Apparently she's being withheld by some unidentified group of people. Who would have thought that my first job would have been a rescue mission? Štam tai batai, ne? It's freezing. So cold all of us are it. Must be my imagination. Aha, tavo vaizduotė labai gerai. Sorry. Ajajajajajajai. Aišku, grafikos nebus ypatingos, jis tik truputį minimaliai pagerintos, rezoliucija išplėsta. Čia senas žaidimas, 2005 metų, tai žinot, PlayStation 2, GameCube, Xbox'as originalus. Bet vis tiek, aš nieko prieš, man tinka, normaliai atrodo. Svarbiausia, kad pats žaidimas, kiek žinau, labai geras. Labai seniai žaidžiau. Just up ahead is the village. I'll go and have a look around. O tai jūs neisit kartu? Stay and watch that car. Don't want to get any parking tickets. Right, parking tickets. Good luck. Nenori gaut baudos už tai, kad mašina blogai vietoj pastatyta. Ką? Suknisti bailiai. Who are these guys? Šūtgalviai kažkie. Did you say something? Fuck you, cabron.
Leon. Hanigan, nepažįstamų tokios. I'm Ingrid Hanigan. I'll be your support on this mission. Labas, Ingrida. Loud and clear. Somehow I thought you'd be a little older. Taigi, ar aš matau ją? Name's Ashley Graham, right? That's right. She's the daughter of the president. So try to behave yourself, okay? Whoever this group is, they sure picked the wrong girl to kidnap. I'll try to find some more information on my end as well. Good. Talk to you later. Leon out. Jo, tai mes atvažiavom. Yeah. Pala. O gal normaliai? Galvau, kad inverta. Ne inverta. Tai mes atvažiavom išgelbėt Amerikos prezidento dukros. Amerikos, ne? O ką jį daro kažkur Europoje? Ar yra subtitrai kažkokie? Spėjau, kad ne. Na. Oi. Kaip yra tai? Tiks. Jo, tai prieš labai daug metų žaidžiau, nepamenu nieko. Tičiu. Reikia valdymus pasitreniruot. Geras žaidimas. Man atrodo buvo vienas geriausias 2005 metų žaidimas. Man atrodo buvo geriausias GameCube 2005 metų žaidimas. Galima. Tai jo, grafika visai nieko. Man patinka, kad viskas švariai atrodo. Neveltui HD. Tik valdymas, aišku, vis tiek gaidės. Nu bet. Taip seniau valdydavo savo bažymai. Nieko ypatingo. O, yra žmonių. Sir. Aš ieškau prezidento dukros. Gal pažįsti? A, tai pažįsti? I was wondering if you might recognize a girl in this photograph. Va, tokia štai. ¿Qué carajo estás haciendo aquí? Lárgate, cabrón. Sorry to have bothered you. Tai nepažįsti, kaip suprantu. Wow, shit. Tai jei nepažįsti, nepažįsti. Ko reikia čia susinervint? Gaidys. A, girdi? Kaip tu dar gyvas, po kulkos į galvą? Ispanai, stipri žmonės. Tai tie, kur mane atvežė, spėju, kad jie mirė. Alo, Ingrida, klausau. Is everything okay? There was a hostile local. I had no choice but to neutralize him. There are still others surrounding the area. Get out of there and head toward the village. Take whatever measures necessary to save the subject. Understood. Aš galvoju, kad... Ką? Aš galvoju, kad... Capcom kurdami... Jis ne zombis. Ačiū Dievui. Aš galvoju, kad Capcom kurdami Resident Evil 8 šiek tiek pasiėmė savo patirties iš Resident Evil 4. A ne? Mes jau galėjau paimti, į kurį Resident Evil panašiausias yra Village. Nu, ketvirtas. Jo, man tai ketvirtas galvoju. Nors penktas yra panašus į ketvirtą. Tik toks jau labiau veiksmas žinomas nei saubo. Vis tiek sakyčiau labiausiai į ketvirtą. Atmosfera labiau primena. Tiek ten Europoje, tiek čia, nes paskui penktas Afrikoje vyksta, tai... Supratau. Neatsidaro. Kažkas laiko duris. Galim per langą gal iššokti? Galim. Uoo! Nuostabusis Leonas. Jo, tai valdymas nenuostabus. Galbūt tame epizode žaisiu su pulteliu. Nes tai bus tiesiog patogiau. O fagaidys iššoko per langą. Kur jis? Leonai! Kaip reikia roll mest? Rolling? Nežinau kaip. Jo, valdymas tai bet kiek gaidys. Nu, čia žinoma, skirtas žaisiu su pulteliu, tai... Viskas aišku, ne? Tiesiog dabar negaliu to padaryti, bet kitam epizode, kaip nors išgyvensim šitą epizodą su tragišku valdymu. Nes taip, klaviatūra, visi mygtukai taip kaip ir turėtų būdžymuose nustatyta tvarkoje. Bet tiesiog tas taikymasis, uff, su pelė taitišime žymė kažkoks košmaras.
Kažką girdžiu. Šuo. Nieko šiaip neatsimenu apie žaidimą, labai labai seniai žaidžiau. Prieš daug daug metų. Kai dar vos išsivystus buvo. Tai 12. Ne, nežinau. Ne 12 gal. 12 manau irgi galėjau žaisti. Tikrai nežaidžiau, kai tik išleidau. Aš buvau kiek? 8 metų? Nu, kai jam pats išleidau, gal ir 9 buvo, bet esmė tame, kad... Neturėjau internetu, iš kur aš būčiau gavęs tokį žaidimą. Ok. Bet spėjau, kad žaidžiau kokių... 13, 14... Kažkas tokio. Buvo baisu, nemeluosiu. Esu perėjęs Resident Evil 5, esu žaidęs Resident Evil 3, truputį 0, truputį 1, antro perkurto truputį... Resident Evil 7 buvo visą perėjęs, Village buvo visą perėjęs. Iš 6 nemažai žaidžiau. Kūp su broliu, paskui su draugu. Vau, koks nuostabus šuo. Jo, tai čia mano istorija. Ai, dar Resident Evil... Survivor buvo visą perėjęs, ten tai gaidės. Dar kelis esu žaidęs truputį. Turiu ilgą istoriją Resident Evil žaidimų. Kas čia padėjo bombą? Galim gal nuimt? Nu, čia pati durniausia vieta padėt sprogmenėm, nes... Kaip tu turi... Kam tu ten eitum iš viso? A, bet ir čia yra. Įdomu. Aš iš čia atėjau, ne? Ok, tai... Čia irgi ačiū įlipt, bet eisim per vidurį ir niekur mes... Ką sakė? Ką jūs čia sakėt? Tu čia sakė? Ir jautrumas keistas. Ne, ne, kitam kartui prižadu, kad žaisim su Xbox pulteliu. Bus daug kartų geriau. Na, bet šiandien įžanga žaidimo atitiks. Tiks. Suėjęs. Please, niekas neužpulkit. Oh, shit. Kažkam blogai baigėsi. Na, nėra diskriminacijos. Supratau. Reikia kuo greičiau surasti ešlę. Toks šis vardas, ne? Pamiršau jau. Auksą jie laiko dėžėse. Nu, turiu vaistų. Aš vieną smūgį buvau jau prasileidęs, tai... Ir Leonai, tu ant tiek lėtai sukiesi. Žinot, koks šlikštus valdymas būdavo originaliuose Resident Evil žaidimuose. Nu, pirmose trejose. Čia kiek kitaip jau trečio asmens, bet vis tiek valdymas apgailėtinas. O, auksą turėjo visą skrynį. Bet kas dėl grafikų man patinka? Man patinka. Tokios senesnės, bet tokios švarios, malonios, šiurpios. Man tinka. Ir aišku, vaikščiot negalim, kai taikomės, nes... Resident Evil. Fuck, norėjau pagazdant gaidį. Mhm, ten man atrodo... Oh shit, you motherfucker! Mirė nuo dviejų pjūvių. Fuh. Teks pasigydyt, gal čia netgi bus kažko. Ne, nieko. Tai Leonui tiesiog... Tada... Ai, turim šitą. Davai. O galim sujungti du herbus, kombinant su kitu herbu? Galim. O. Daugiau pagydas. Nuostabu. Bet patikėkit, daug geriau žaisti tą versinį nei originalę. Originaliai iš viso ten neįmanom pažaisti su klaviatūra. Leon, how you holding up? Bad question, Hannigan. Sorry to hear that. I'm sending you a playing manual. Hope you find it useful. I'll take a look at it, thanks. Playing manual. Čia kaip kokia ketvirtą sieną pramuštų. Žinot, kaip Deadpool daro. Jo, žinau kaip jį užtaisyt. Galim spircuje? Opa, žinot ką darysim? Spirsim. Kiek pamenu, spardimas nuostabus yra. Man atrodo, man turi išmest, kad... Va, spirk. Kažkas toj. Ir vištų turi, ir moterų yra, ir šieną, ravi, ir degina mentus.
Merda! Oi, šitą tai atsimenu frazę. Paskui mes su broliu, kai jis matė, kaip pažaidžiau. Po to kokią savaitę mes kartuodom merda! Nežinau, buvo geras prikibimas toks. Merda! Kas reiškia šūdas ispanų kalbą. Tai kiek mes dar galim žiūrėt? Mentas sudėgė. Viso. Merda! Į ką man žiūrėt toliau? Galim gal nebežiūrėt? A, jo, galiu. Madre. Merda. Ta, kaip jie sako merda, man niekada neatsibospėjo. Neikim ten. Nu, turėjau, kad geriau kol kas neikim ten. Aš nenoriu tų problemų. Kabron dar geras. O! A ką? O, tai ką? Kaip gaila, kad negalim vaikščiodami šaudyti. Žinot ką, čia pati blogiausia vieta stovėti, nes mane gali iš abiejų pusių užpulti, todėl atsitraukim. Apsisukim. Pareina boba. Kurva. Tikiuosi, kad turim labai daug kulko. Oh shit, metė iš kirviaus. Kirvių grasinu. Opa. Bandė prisidengt. Fuck, shake off. Fuck, aš girdėjau, kaip iš nugaros pareina. Oh shit, žinot ką, bėgam. Bėgam, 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 bėgam. Jo, aukso, maldėts. Bėgam, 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 bėgam. Man nepatinka, kaip pareina jie iš nugaros. Daryk duris, ko tu lauki. Jo, jo. Nežinau, psichopatai. Kiek jų daug? Kiek jų daug? Leonai? Leonai, jie turi kopėčias. Ok, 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 reikia užtaisyti, Stum. Man kelia šurpumą labai greit šitas žymas. Nežinau, rėmė yra jumpscare ar panašiai, bet vis tiek man baisu. Vengi shotgunu. Apsimaukim jis, 6 kulkas, gerai, tinka. Man tinka. Granata, tinka. Aukselis. Shotgunas. Lova labai purvina. Atrodo, kad niekas joje nemiegojo ilgai. O gal miegojo tiesiog? Tiesiog taip gavos. Leonai! Aš atėjau pats iššok, bet nebereikia. Atstokit nuo lango. Galim užstumti kažką, ne? Negalim. Gidžiai. Jie gali pradėti lipti laiptais, kol kas dar ne. Tas valdymas, padėjai, tas valdymas dar padaro viską daug šiurpiau. Nes jei valdymas būtų patogus, žinokit, nebūtų toks šurpuštas žaidimas. Dabar aš nesijaučiu saugiai, nes tiesiog... Nu, aš neužtikrintas esu. Kad spėsiu atsisuk, plus mažai matau, lietai viskas vyksta. Fuck, šitą būtinai reikia užmušti. Please, sakyk, kad jis mirė. Dar? Please, mirk tu, pjūklininkas. Mirė. Gerai. Bėgam į viršų, nes jie veržės per visur. Leonai. Leonai, jie vėl pastatė kopėčias. Atsikabinkit nuo manęs. Oh my god. Mirė gaidys. Žinot ką, užteks man čia. Nu va, čia saugiau jaučiuos. Kiek jų pareinu. Turim granatą. Degančią, nemetam šitą. Gaudykit. Kas čia per mėtymas granatų? Nuostabu. Mane šitas žinomas verčia panikuot. Lipsi per langą. Čia aš jaučiu, fuck, gal ir nesijaučiu visai saugiai.
Bent kulkų turim daug. Fuck, ne tą nušoviau, ne tą nušoviau, ne tą nušoviau. Fuck, aš norėjau spirt, kaip reikia spirštame žaidime. Sakė, e. Fuck, aš gal dengstu iš čia. Controls. Spirti. Su Q galim, tiesiog stojim taip, iš karto 180 apsisukiam. Nėra mygtuko spear, man atrodo automatiškai kartais parodo, kad va, dabar spausk ją, kad spear. Susileidžiam dozę šito, ištraukiam pistoletą. Na, jis jau turėjau su šotgunu šaudyti, bet nu, nėra kulkų tai. Spinel. Nu ką, čia netrauk, kad jie gėtų mane apsukti šitoje vietoje. Vienas geriausių laikų Resident Evil žaidimą. Taip sako kritikai. Ir manau, aš beveik garantuotas esu, kad jie per ateinančius 4 metus perkurs Resident Evil 4. Nu tikrai turi. Resident Evil 2 žmonės žiauriai mėgo. Resident Evil 3 šiek tiek mažiau, bet vis tiek žmonės mėgo. Pardavimai buvo nuostabūs. Tai 2, 3, sekantis turi būti 4. Ir aš tikrai pačią pirmą dieną, kada tik būtų įmanoma, žaisčiau 4 remake. I've some bad news. I've confirmed the body of an officer. Something's happened to the people here. Leon, you need to get out of there. Look for a tower and follow the trail near it. O tai Ashley's nebegelbėsim? Nes reikia išgelbėti prezidento dukrą, kaip kitaip. Jo, tai dabar visa vieta mūsų. Jau niekas mūsų nebesustabdys. Nebent užrakintus duris. Leonai, tu geriausias. Šitą namą visą apieškojom, tai net neverta eit. Nu, jau duris išspirtos buvo, nebreikės spirt. Tai jo, tada apeinam, apžiūrim, aptikrinam, gal rasim dar kažką gero. Bet ar mes norim aptikrint? Nu, šitame žinome, pinigai svarbus, kaip ir visose Resident Evil, tai, nu, davai. Va, shotguno kulkas man patinka. Apskritai, originalus Resident Evil 4 PC, jo net neįmanom buvo su pelė žaist. Nu, ten po to su modais padarė ar kažkaip panašiai. Bet tiesiog pelė neegzistavo tame žaidime, tai suprantat, kiek blogai ten buvo. Bet štai pagerintoje versijoje pelė man nepatinka, kaip jį veikia, nu, bet geriau, kad veikia, nei neveikia. Bet jo, su pulteliu reikia žaist, taip ir darysim. O dabar tiesiog žiūrim, gal kažką gero rasim. Fuck. Galim pasidaryti nuostabų dalyką, mes. Va. Čia jau toks, aukščiausios kokybės dumėlis. Iš Ispanų parvežtas. Ispanijoje veiksmas vyksta, tai. Tuščia. O tai, koks tikslas dėžę laikyti? Jeigu jį tuščia. Į dešinį, davai. Tik prieš tai. Man vietomis tikrai žiauriai primena į naujausią Resident Evil. Į tą, kur perėjau. Gyvai. Resident Evil Village. Tada nežinau, ką mes dar gero galim rasti. Čia gal kažkas? Kulkos. Ai, nu, čia tai ne kulkos. Neseniai buvo gauta informacija, kad Amerikos vyriausybės agentas atvyksta. Yra čia, kad ištirtų kaimelį. Jau? Kaip jūs greitai dirbat? Neleiskit šitam Amerikos agentui susitikti su kaliniu. Kalinys tai ta Ešlė, kurią atvykom gelbėt. Ir taip toliau ir panašiai negaiškim laiko. Bet kaimiečiai žinojo, kad mes atvykstam. Ir atvykom. Iššaudėm jau nemažai. Galim eit? Galim. Šito įdomas man šrupus. Jis man nėra baisus,
kiek esu žaidęs, tikrai nebuvo baisus, bet jis man šiurpulį vis tiek kelia. O, užsisaugot žaidimą. Bet dar pažaisim truputį. 25 minutės. Jo, tikrai dar pažaisim truputį. Aha. Ten kažkas su šienu darbuojasi, tuoj mes jį sutiksim. Čia kažkas įdomus. Paimt. Apie mėlynus medalionus. Yra 15, 7 fermoje, 8 kapinėse. Kas naikins 10, bus apdovanojate. Sunaikinti? Ateičiau, tipo, ai, tiesiog buvo aprašymas. Apie tai, ką aš galiu padaryti. Bėgi, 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 bėgi. Ir nori spirt, ir negali spirt. Kodėl? Dabar spyro. Nuostabu. Tu ilgai gyvenai. Vištos pabėgo, nes kažkas pareina, supratau. Koks čia garsas? Jo, į galvą dvi kulkos mirė. Man patinka tai. Man patinka tai, bet nepatinka tas garsas. Kažkai masė, atrodo, kad bėga. Žiūrėkit, kas ten. Žmogau, kaip niuchina. Įmeskim į tą niuchalą. Dabar paimkim. Nešvarus medalionas. Ne medalionas, tiesiog pakabukas. Nedrįsk mes gaidys. Kiek jis gali gyventi? Kažkas iš kairės pareina, tipo. Vis tiek gaidys metė. Wow. Labas, karvės. Oh, fuck. Nu čia jau nesąžiningai atrodė. Au, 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 nesu geras, štumėjau, nesu geras, nesu geras, nesu geras. Esu tik mėgėjas, neprofesionalas, kaip pasijūtų ponas Ramonas. Gerai, pasigydom tą progą. Turim paskutinį būdą pasigydęs. Radau medalioną. Reikia atsiminti. Ne. Ne. Fuck, manau bus triple kill. Nu nafuk. Trys kulkos į galvus. Ir toliau stovi. Ir toliau stovi. Fuh. Medalionas. 1-15. Reikia 10 suras, kažkas bus specialas. Nu, pabandom. Pabandom. Žmogau, kaip niuchina, blėt. Karvės. Seniai bemačiau karvės žaidime. Labas. Labas, labas. A tai šitoj fermai turėtų būti kiek? 8-7, kiek ten sakė. Nu gerai, rasim. Bent beveik visus. Karvės, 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 karvės. Nieko gero, niuchina, šūdais. Šiaip aš taip važinamas galiu ir pražiūrėti jos. Nusitaikyk. Leonai. Fuh. Pagaliau. Yes. Jo, žaidimas žiauriai geras, tiesiog nuostabus, bet tik valdymai. Ne, sakau, su pulteliu žaisim, tai kartą bus daug gerai. Dar kulkų šotgunui. Šotgunas gerai, man patinka. Kaip jis liupo smagiai. O, 10 kulkų. Kas dar gero? Nieko? Nieko gero, supratau. Tai aišku, kopėčias nuspirkim. Ir dabar patys nušokim. Ne, ne, reikia dar paieškoti tų medalionų visgi. Bent kelis surasti. Kad mažiau reikėtų paskui ten kapinėse ieškoti. Tik aš nelabai, aš gal nenoriu iš tikrųjų ieškoti. Skamba lyg žiauriai daug darbo, kurį aš tingiu daryti. E? Ten reikia nuėti. Nežinau kaip. Neieškosim tų medalionų, pofi.
Supratau, kaip ten nuėjot. Pastatyk kopėčias atgal, kurias pats nuspyrė. Išlipsim per langą kairiai. Bubum. Ir nuėsim ten. Ir medalijonų radau. Tuščia. Tai buvo be reikalo. Be reikalo aš čia atėjau. Ai, gal ir su reikalu, pas o čia reikės ateit. Kažkada. Ai, reikia pagalbos kitos žmogaus, kad čia perlept. Nu, nėra kitos žmogaus. Jo, mačiau kelio lauk. Nu, tada yra... Ai, uai, uai. O. Uf. Aš skau nusitaikė, tai... Žiauriai sunku. Spėjau, kad galime eiti, ne? Yra dar čia tų medalijonų, bet... Šiaip norėčiau dar vieną surasti. Pala, ne? Ne, nemačiau. Norėčiau vieną dar surasti. Kaip nors. Ėm tą dėžę, pramuš, gal rasim to pačiu. Ai. Stumk. Neišėjim. Mes čia buvom? Buvom, jo. O, auksas. Tūkstantis aukso. Tada... Ai, čia net... Nėra čia jokios dėžės. Davai, dar vieną medalijoną ir einam lauk iš čia. Turi būti kažkur, pavyzdžiui... Čia nėra. Nematau. Čia nebūs, aišku. Jie nebūtinai ant medžių gali būti, kaip tą praeitą radom, apskritai ten prie langų kažkur. Ko tas medis taip šviečia? Galbūt lengviau rasti tos, kurie... Ai, nežinau. Einam lauk iš čia. Nebegaiškim laiko. Galima, ne? Galima. Checkpointų aišku nėra. Užsaugytės tada, kai randi tą skaičiuotuvą, neskaičiuotuvą, rašymo mašinėlį. Ei, gaidžiai, ką darot? Oh, fuck. Bėg. Kai bėga jis greitai. Tu nori pasakyti, kad visas progresas prarastas? Ai, visgi yra checkpointai. Tik esmėtume, kad jeigu aš išjungčiau žaidimą, tai tada man tektų... Nužaist nuo pasitinės mašinėlės, bet šiaip tai, jeigu mirštų, tai kažkai checkpointai yra. Ačiū Dievui. What? Dabar kitokius mygtukus sakė spaus, nesitikėjau aš. Kažkas viršui. Lempa ar... Ne. Kažkas geriau. Spinelis dar vienas. Atrodo kaip pavardė kokia. Aš esu Frederikas Spinelis. Tas tai skubėjo, turbūt rodo Žalgirį. Wow. Wow. Kodėl sprogo? Nes kažkas mėto. Kas čia mėto tos sprogmenis? Žiūrėkite, ištaškė vapšė sieną. Koks gaidys! Fuck! Nespėjau aš taip greitai apsisukti tame žaidime. Užmiršau, kad su Q galima apsisukti šitai. Miro. Nemiro. Gerai. Leonai, pasigydom. Ir... Banum šitą gaidį užmuško greičio. Jis mes.
Nuostabus tiesiog metimas. Pat save ištaškė. Čia tiek sprogmenų pridėta. Iš kur jie šitam šūdkaimyje turi sprogmenų? Spinelis, nuostabu. Voras kažkoks vaikšto. Stro. Aha, dar ir tokių spastų, kokių tik nori gali rasti. Bet jau ten tas tai gaidės. What? Kas? Kas čia sprogdina viską? Užknisat jau. Simkim kulkų ir užsisaugom žaidimą ir čia užbaigsim pirmą epizodą. Geras dumas. Dar žaisim šią savaitę. Nežinau kada, ne Cyberpunk prioritetas, bet... Žaisim, bet, kaip ir sakiau. Tai ačiū, kad žiūrėjo, tikiuosi patiko ir pasimatysim kitame video. Ane? Iki.